dar prieš Josifui čia atvažiuojant, buvo skaitę ir perrašinėję Brodskio eilės. Eilės sklido po visą Sovdiepiją tuo laiku ir pasiekdavo ir Vilnių. Kaip dažnai atsitinka, atėjo autorė su idėja ir aš labai pasidžiaugiau, kad tai buvo mano kaip antra serija, nes teko daryti filmą apie Česlovą Milošą. Tai dabar Josifas Brodskis padarytas ir taip toj pačioj dvasioj ir vyko visa gamyba, nes buvo labai malonu ir labai džiugu, nes persona išties įspūdinga. Ir jo ir Josifo Brodskio ryšys su Lietuva labai jausmingas ir labai labai šiltas ir labai svarbus jo likimui. Filmo autorė yra Lilija Vjugina. Jinai yra gimus Lietuvoj, bet jinai yra Rusijos pilietė ir profesionaliai dirba Maskvoje. Ir labai džiugu, kad gavome finansavimą iš Lietuvos kino centro, kas iš tiesų labai, labai nudžiugina. Principe visgi ta atmosfera, politinė gal ji nebuvo tokia įkyri, bet ta bendras fonas buvo labai labai sunkus ir būtent neperspektyvus. Nes apie tai, kad tapsim kada nors nepriklausomais, tai čia galėjom tik tai svajot sapnuose. Mūsų likimai kažkuo turbūt buvo panašūs. Abudu mes nemėgome valdžios ir valdžia nemėgo mūsų. Abiejų mūsų nespausdino, arba jeigu spausdindavo, tai būdavo stebuklas ir didelė išimtis. Pagrindinė filmo idėja ir buvo Josifo Brodskio ryšys su Lietuva ir su lietuviais. Filme buvo trys pagrindinės linijos, trys draugai, Josifas Brodskis, Tomas Venclova ir Ramūnas Katilius, architektas, kuris iš tiesų labai įspūdingas ir labai, labai įdomus žmogus, kuris Brodskiui buvo kaip dvasinis toks draugas skaitikėm. Jisai labai didelį įtaką padarė Josifui būtent jos sunkiausiose gyvenimo etapuose. Mes aplankėme Trakų pilį. Josifas tada net labai aukštai, turbūt penktajame jau donžono bokšto aukšte, atsisėdo ant turėklų, netgi rizikuodamas. Pakėlė ranką ir sušuko aš Lietuvos herbas, kitaip sakant vytis. Jam tie Lietuvos ženklai buvo svarbus ir jis nors ir su jumoru, bet draugai ir su pagarba į tuos dalykus žiūrėjo.